Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Tingėk pasaulį. Pakeisk pasaulį. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Vikingų loto. Delfi TV žiūrovai, šiandien transliacija iš Vilniaus, Lietuvos edukologijos universitetas ir Lietuvos vivus.lt rankinio lygos reguliaraus sezono rungtynės tarp Vilniaus šviesos ir Kauno granito Gaja Kario. Šias rungtynės kartu su jumis stebėsiu aš, Vytautas Kleinauskas, ir visai netrukus abie ekipos pradės grumtis dėl kamuolių, dėl centimetrų aikštėje, dėl pozicijų. Dėl pergalės šiandien galbūt ir lygiųjų, galbūt išvysime ir pirmasis lygiasias šiame čempionate, kol kas 12-ajame ture, kol nei viena ekipa negali pasigirti, kad už lygiosiomis ir šios rungtynės yra paskutinės 12-ajame ture, tad galbūt šiandien bus tas lygiasias, tačiau vėlgi tenka pripažinti, rungtynėse yra aiškus favoritas ir tai yra Kauno ekipa, jei ši ekipa šiandien neiškovotų pergalės, ko gero tai būtų... Na, viena iš didesnių staigmenų. Šiais metais Vilniečiai nėra ta komanda, kurią visi stumdo, nėra prasta ekipa, tačiau turi savų problemų. Apie jas galbūt kiek vėliau ir pirmoji kauniečių taka žaliai Vilkė granitas įprasta jų apranga. Dar jų varžovai Vilniaus šviesos rankininkai, mėlyni marškinėliai. Drevinsko metimas ir 1-0 kauniečiai priekė. Nieko čia negalėjo padaryti Justinas Biekša. Ir greitas Vilniečių atsakas. Vėlgi galbūt vienas iš komandos trenerio Gintaro Paškevičiaus sprendimo stengtis prieš kauniečius žaisti greitai. Tam, kad na, juos galbūt ir kažkiek pavargint, galbūt ir ta žaidimo stilius, kuomet žaidimo greitai yra kiek palankesnis ir mesnė ekipai. Sakykime, taip žaidėjai galbūt techniškai yra kiek silpnesni, o greitame polime tų elementų, kuomet reikia įveikinėti klampę gynybą. Ne tiek jau daug reikia. Kaip tam bus, be abejo, pamatysime rungtynėms įsibėgėjus. Suka kamuolį Vilniečiai, kol kas metimo į vartus nėra. Čia stumimas, bauda, fiksuojama Laurinas Pacevičius. Stabdomas ne pagal taisyklės. Dar kartas turi šansą Vilniečiai, šį kartą nebloga galimybė, jie naudojasi. Vilniaus ekipa Artūra Švilpa pelno įvartį ir pirmoji geltono kortelė, kuri rodoma Modestui Štaruliui. Na, kol rungtynės nesibėgėjo, trumpai žvilgtelkime į turnyrinę lentelę, kaip jau minėjo 12-asis turas. Visos ekipos savo 12-ojo turo rungtynės jau sužaidė ir pirmieji tai padarė. Utenos ir Panevėžio rankininkai atkeltas buvo 12-ojo turo jų rungtynės, žaidžiamos sausio viduryje, ten stipresni buvo Panevėžiečiai 26-24. Vakar Dragūnas įveikė Pasvalio Kurano SM 38-27. Almeida Alytuje įveikė Šiaulių gubernė Dabysą 30-21. Na ir Vilniuje susitiko HC Vilnius ir Rūla. Ten stipresnai buvo šeimininkai 34-24 ir kaip minėjau šiam paskutinės jos tos 12-ojo turo rungtynės. Ir po tų rungtynių, kurias jom išvardinau, situacija turnyrinė lentelė yra tokia. Pirmauja Dragūnas 22 taškai, tai yra 11 pergalių vienas pralaimėjimas. Antroje vietoje Alitaus Almeida Stronglasas, tačiau tą ekipą gali pasivyti Kauno granitas Gaja Karys. Jeigu šiandien laimi, jie pasivėja alitiškius ir dalinsis antrąją poziciją, o tai reiškia, kad granitas šiuo metu turi 18 taškų, tiek pat kiek ir rungtynėmis daugiau sužaidės HC Vilnius. Šviesa, penktoji pozicija, 12 taškų, tad kiek atitrūkia nuo lyderių ir vargu ar planuoja juos pasivyti sezono eigoje, čia kauniečių. Antrasis įvartis, Mindaugas Urbanas. Na ir žemesnės lentelės ekipos, Šiaulių gubernija Dubysa ir Panevėžio Grifas turi po 10 taškų, Varėnos Ūla 4, Utenos ir Pasvalio klubai po 2 taškus. Tad galime rezumuoti, kad
pirmasis ketvirtas, galingųjų ketvirtas, pavadinkime taip, atitolo nuo savo perskaitų ir ko gero tas pirmasis keturias vietas dalinsis tarpusavyje. Čia vilniečių metimas. Bauda fiksuojama, taigi pirmasis ketvirtas dalinsis tas vietas tarpusavyje, tuo metu šviesa. Šiaulių gubernija Dubys ir Panevėžio Grifas kovos dėl penktosios pozicijos tarpusavyje ir be abejo tos ekipos tikrai norėtų užimti aukštesnę poziciją reguliariame sezone. Čia kauniečių greitas atsakas 3-2. Jie priekyje. Vėl greitas vilniečių išpolis ir vėl tikslus metimas Laurynas Pacevičius. 3-3. Įsijautė vilniečiai rungtynių pradžio, kol kas viskas pakankamai neblogai. Dominuoja polimas užistos 4 minutės. Rezultatas lygus 3-3. Drevinskas su Virbausku, jungiasi ir Štarulis. Dar matome granitas. Gerokai lėtesnės rengė takas, be abejo buvo ta galimybė greitai atakai, be kas abejo nes jį buvo surganizuoti, tačiau visais kitais atvejais granitas tiesiog žaidžia savo rankinį. Čia štai toks bandymas, nebloga galimybė, tačiau vis tik tai skaitomas įvartis iš vidinės vartų konstrukcijos dalies. Atšoko kamuolys, 4-3. Čia dar viena bauda ir kokie greiti vilniečių bandymai atakuoti varžovų vartus. Na iš ties įdomu stebėti šį kol kas visiškai skirtingų stilių žaidimą. Žiūrėsime, kaipgi seksis. Na, vilniečiam šiandien galvoti apie pergalę, ko gero. Norėtųsi be jokios abejonės, ką meitė, jeigu nenori laimėti, tačiau didžiausia problema, su kuria susidūrė šiek tiek be abejo lyderio Valdo Drabavičiaus netektis, na tikėkime, Valdas grįš kuo anksčiau ir padės vilniečiam kovoti dėl aukštesnių pozicijų. Traumuotas šiuo metu Valdas Drabavičius po 11 įvarčių per rungtynes metantis rankininkas, nėra jam lygių. Lietuvos vivus.lt rankinio lygoje, net ir praleidęs vienas ar kelias rungtynės, jis vis tiek dar lieka rezultatyviausias pagal bendrą įmestą įvarčių skaičių. Čia vilniečių atsakas ir vėl tikslo. 4-4, taigi vilniečių problema Valdas Drabavičius, kurio šiandien vis dar nėra aikštėje ir sunku bus kompensuoti jo netekti. Šviesos rankininkams 11 įvarčių reikia kompensuoti kitiems rankininkams ir ko gero visų tų 11 tikrai jie nekompensuos. Techniškai stiprus Valdas Darbavčius turi stiprų metimą ir tame dešinėjame krašte jokių didesnių problemų nebūdavo, kuomet jį žaisdavo dabar. Tas ginklas iškrito iš rikiuotės, tenka remtis kitais. Puikiai, žaidžia Justinas Biekša. Ir šansas vilniečiams išsiveržti į priekį, vėl greitas išpolis. Ir puikiai vaikšto kamuolys, įvartis. Ir galbūt net ir dar geltoną kartelę neapsiriboja. Įvarčių teisėjai Tadas Jurelevičius. 5-4 labai greitai suvaikščio kamuolys ir iš karto spragas kauniečių gynyboje. Na, jei viskas taip tęsis ir toliau, ko gero tos mintys apie tai, kad kauniečių šiandien yra aiškus favoritai ir turėtų dominuoti. Bus labai greitai pamirštas, užsives tuomet ko gero vilniečiai. Nu, kaip psichologiškai komanda užsivedusi, manoma viskas. 5-5, dar vienas bandymas ir 7 metrų baudinys. Štai taip. Antroji geltona kortelė, šį kartą jie išvysta Valdas Irukas. Na vėlgi, įdomu, kas atliks tą 7 metrų metimą. Lukas Bulbierius stoja prie metimo linijos, Valdas Drabavičius. Mano minėtas rankininkas, kuri nėra, atlikdavo liūto dalį. Tokių metimų ir jį labai gerai pavaduoja Lukas Balbierius. 8-asis jo įvartis nuo 7 metrų žymos šiame čempionate iš 10 bandymų, taigi tikrai ne pats prasčiausias rezultatas, atitinka visiškus rankinės standartus, 80% tikslumas. Būna ir geriau, tačiau tokio rezultato tikrai negalime kritikuoti. Čia štai taip, gudriai bando žaisti. Granitas ir gražiai, tačiau viskas baigės nesėkme. Vilniečių atsakas ir labai nedaug trūko, tačiau viską taiso. Tadas Jurelevičius, štai taip, vilniečiai kol kas nemato jokių bėdų atakuodami varžovų vartus. Su tokiu polimu galima ko gero laimėti rungtynes, net ir turint visiškai skylėtą gynybą. O vilniečių gynyba kol kas šiandien, sakykime,
Gal ir susilaukia priekaštų, tačiau nėra visiškai skylėta, sugeba karts nuo karto apsiginti nuo varžovų išpolių. Čia tikslus metimas ir geltona kortelė. Kvailokai, tikrai kvailokai ten pasielgia. Vilniečių žodės Artūras Švilpa nereikėjo jau liesti ore kabėjusio varžovo ir tikslus buvo ten Deividas Virbauskas. Atsiprašau, Paulius Orlovskis dabar atspelnė įvartį, taip, jis sušvelnino atsilikimą 7-6. Ir po to sekė kvaila ta bauda. Viskas baigėsi geltona kortelė, tad kol kas didesnės tragedijos nėra ir pašalinimų šiandien kol kas dar nematome. Na, kalbėsime po komandų pašalinimus. Tai, na, granitas, sakykime taip, kietas kaip granitas. Čia Justinas Bėkša gelbsi savo ekipą. Granitas kietas kaip granitas, 42 pašalinimai per 11 turų. Vienas iš, sakykime, tų prastesnių rezultatų. Vis tik tai tų pašalinimų norėtų turėti kuo mažiau. Vilniaus Šviesa atsilieka, nes smarkiai, tačiau atsilieka 37 pašalinimai per 11 rungtynių. Tad net nebejoju, šiam pašalinimui tikrai bus ne pačios draugiškiausios varžovom komandos čia susitiko. Iš kitos pusės vėlgi tie pašalinimai dažniausiai atsiranda, kuomet yra spragos gynyboje, kuomet tenka jas lopyti, kuomet tenka stabdyti varžovus pavojingose situacijose. Ir tokiu atveju komandos išvengs tokių epizodų, galbūt ir tų pašalinimų nebus tiek daug, kiek esame pratę matyti, kuomet žaidžia šios ekipos. Vilniečių metimas ir bauda puolant. Taip, neteisus Vilniečių šansas granitų išlyginti rezultatą, besibaigiant 10 kėlinio minutei. Vaidas Drevinskas perdavimas į kraštą, nuo ten dešiniajame krašte nieko kol kas nėra ir čia štai tokia skylė Jarukas. Na, ko gero, šis patyręs rankininkas tokiose situacijose neprameta niekada patyręs, tikrai patyręs Jarukas linijos žaidėjas. Jei neklystų, atstovavo granitų dar tuomet, kai šis žaidė čempionų lygoje, tad karjerą pradėjo pasiamdamas labai daug patirties ir tą patirtį išnaudoja. Kiekvienais metais atstovaudamas Kauno granitui Gaja Kariui. Na ir Vilniečių polimas kiek apstrygęs, 7-7, sugebėjo kauniečių panaikinti dviejų įvarčių atsilikimą. Jurelevičius, Pacevičius, Šiošau, vis šalia vartų skrieja kamuolys. Ir šansas kauniečiams išsiveržti į priekį. Susitvarkė jie šiek tiek gynyboje su varžovais. Čia bauda, be jokios abejonės. Bauda ir dar ir geltona kortelė Laurynui Pacevičiui, tad abi komandas turi jau po du tokius įspėjimus. Drevinskas, Virbauskas žaidėjo pozicijoje. Marijų Dorlovskis atsiduoja savo neįprastoje pozicijoje. Drevinsko metimas ir Justinas Bėkša šiandien atrodo nusiteikęs pasiautėti. Pasiautėt nusiteikę ir Vilniaus Šviesos rankininkas Artūras Švilpa tiesiai per vidurį. Na, kaip per sviestą. Karštas peilis, niekas nesugebėjo ten stabdyti. Artūras Švilpas, nu, iš kitos pusės stabdant tokį reidą, ko gero dvi minutės nuobaudos būtų garantuotos, tad tiesiog nereikėjo leisti įsibėgėti varžovui. O kuomet jau varžovas pasiekė tokį greitį, stabdyti jį. Didžiulė grėsmė. Tačiau granitas demonstruoja, kad polimėje taip pat jaučias pakankamai neblogai. 8-8 ir labai rezultatyvės kol kas šios rungtynės. Abiejų ekipų gynyba skylėta ir braška. Jei vienu metu Vilniečiai turėjo dviejų įvarčių persvarą, būtent dėl neblogos gynybos ir dar geresnio puolimo, tai dabar ta situacija stabilizavosi. Na ir matom, iš karto atsiranda problemas Vilniečiam, kuomet pozicinis puolimas, tačiau su tom problemom jie. Susitvarko trečiasis įspėjimas kauniečiam Paulius Orlovskis. Išvysta prie savo geltoną kortelę, taigi daugiau įspėjimų nebus, o įvartį pelno Kodys. Geras buvo jo šuolis, aukštai pašoko, jokių galimybių blokuoti tokį metimą neturėjo. Jo varžovai, kurie buvo užsiėmę netinkamas pozicijas ir 9-8, Vilniečiai vėl priekyje. Drevinskas. Virbauskui šio metimas ir šį kartą jau Justinas Bėkša niekom negalėjo padėti.
9-9. Na, galima trumpai prisiminti, kągi nuveikė komandos po žiemos pertraukos ir kas jų laukia ateityje. Galbūt šioje vietoje daug įdomesnis atrodo Granitas. Laimėjo jie prieš Vilniaus HC Vilnių, praėjusią savaitę 37-22. Jurelevičius vėl išvedė prie kviniečius. Taigi laimėjo Granitas prieš HC Vilnių 37-22. Na, galima diskutuoti apie tai, kad HC Vilnius buvo ne visos sudėties, daug traumuotų žaidėjų toliau, tačiau bet kokiu atveju dviejų pretendentų į titulą mūšis neturėtų baigtis tokiu rezultatu, tad sakykime taip, Granitas šiuo metu yra tikrai neblogos formos ir vilniečiai buvo linkę po to pralaimėjimo kaltinti patį save, būtent dėl tų trūkstamų žaidėjų, čia Urbonas lygina rezultatą. Na, aš sakyčiau, galbūt nepamirškime ir Granito nuopelnų. Tikrai, tai yra galinga ekipa ir ta pergalė prieš HC Vilnių didelių 15 įvarčių skirtumo. Buvo didžioji dalis jų nuopelnas. Kitas dalykas, kalbant apie Granitą, kasgi jų laukia ateityje, o laukia šį trečiadienį rungtynės namuose su Alytaus Almydo Stronglasu neįtikėtinai įdomi turėtų būti ta dvikova. Ją transliuos Delfi TV, tad jeigu turėsite galimybę, visų pirma siūlyčiau naiti Kaune. Jis pasižiūrėti šių rungtynių gyvai, jeigu ne, tuomet įsijunkite Delfi TV. Na ir po Alytaus iššūkio kauniečių laukia dar vienas rimtas, galbūt net ir rimčiausias varžovas. Lygos lyderis Klaipėdos Dragūnas, tad nelengvas gyvenimas artimiausiamis savaitėmis šviečiasi Granitui, kuris Paulius Orlovskio dėka išsiveržė į priekį 11-10 ir minutės pertraukėlės prašo Vilniaus Šviesa. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Tingėk pasaulį. Pakeisk pasaulį. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Vikingų loto. Baigėsi minutės pertraukėlė, prieš kurią kalbėjau apie Kauno Granitą. Dabar atėjo laikas trumpai išnekalti ir apie Vilniaus Šviesą ir kągi jie veikia. Po naujų metų susitiko su Šiaulių gubernė Dubysa išvyko ir ten pralaimėta 35-23 ir skaudokas turėjo būti tas pralaimėjimas. Taip, nebuvo Valdo Drabavičius, tačiau pralaimėta ekipai, kuri yra tiesioginis konkurentas dėl penktosios pozicijos reguliarėjame sezone. Tad ko gero, tai neturėtų labai džiuginti vilniečių. Iš kitos pusės progų pasitaisyti darbus. Kitą savaitę rungtynės išvykai su Varėnos Ūla stringančia. Varėnos Ūla šiame sezone, kol kas kažkutoje pozicija. Na ir ten vilniečiai, net ir be Valdo Drabavičiaus, ko gero, turėtų pakovoti dėl pergalės. Čia bauda polime. Ir kauniečiai pradeda tvarkyti su vilniečiu tuo padriku, chaotišku, raganišku, tačiau tikrai sėkmingu polimu. Čia pašalinimas, be jokios abejonės už kaklą griebė savo varžovą. Artūras Švilpa, berods jisai yra šalinamas. Atsiprašo savo varžovą Modesto Štarulio. Ir vilniečiai atsilieka vienu įvarčiu 11-10, sužaidus 15 minučių. Ir dar praranda vieną žaidėją, tad sunkios akimirkos šiai ekipai. Jo lab, kad ir kauniečių pastaruoju metu įsibėgėja pelno įvarčius, o vilniečių gretose pasikeitė vartininkas. Edmundas Pelėda dabar pabandys apsaugoti savo vartus. Čia perdavimas į kraštą, metimo nėra, Drevinskas. Virbauskui Drevinskas galėjo mesti ir pats čia perduoda toliau į kraštą ir čia jau Urbanas. Susitvarko su vilniečių gynyba 12-10. Dar pažiūrėkime, kaip seksis penkiem vilniečiam atakuoti prieš Kauno Granitą, ką ir norėjo pasakyti, ko gero šį kartą. Dabar vilniečiai jau neskubės, jei matome prieš tai labai greitas atakas, dabargi reikia padeginti tą laiką, kurį tenka žaisti mažumoje. Tad logiškas sprendimas. Netaip norėtų žaisti vilniečiai, tačiau situacija verčia elgtis būtent taip.
Pacevičius, perdavimas į kraštą, gaunat gal kamuolį Pacevičius, čia stabdomas baudomis. Klaidina čia varžovus Lukas Balbierius ir tai daro puikiai. Tikslus jo metimas 12-11, na Lukas Balbierius. Šiuo metu yra Vilniečių atakų lyderis 6.60 įvarčio per rungtynes. Minėjau, kad Valdas Darbavčius pelno po 11, o jau kalbėsime apie kitus žaidėjus. Vilniečių visą, kurie išsiskiria polime, taip be abejo Tadas Jurilevičius, beveik 3 įvarčiai per rungtynes. Drevinsko metimą blokuoja. Edmundas Pelėda, taigi Jurilevičius beveik 3 įvarčiai per rungtynes. Simas Tankevičius pelno beveik po 2.5. Ir Laurynas Pacevičius prida po 2. Na, mažoka, sakykime taip, mažoka pagalba iš komandos draugų, o čia Edmundas Pelėda pakeitęs Justiną Biekšą, taip pat šiandien nusiteikęs parodyti viską, ką sugeba, sunku metimą jis atrėmė. Ir šansas Vilniečiam išlyginti rezultatą. Ir kalbėjau apie jų atakų lyderius. Beje, Vilniečiai jau vis tik tai dar ne, dar vis tik 5 aikštėje Vilniečiai netrukus žengs aikštėje 6 žaidės. Taigi kauniečių lyderiai polime. Čia pavojingas metimas, tačiau vartų konstrukcija. Apie tos lyderis galbūt pačios atakos. Jarukas, jo perdavimas Virbauskui stringa. Kauniečio ataka Drevinskas. Labai geras perdavimas, tačiau nesugauna jo. Šiame epizode Paulius Zieringis, greita Vilniečio ataka Jurelevičius. Ko gero 7 metrų baudinys, be kas abejonės. Gali žiūrėti nustebęs Jarukas, tačiau tas judesys ir stumimas pečiu tikrai buvo, o Tadas Jurelevičius tuo metu jau kabėjo ore ir atakavo varžovų vartus. Taigi Luko Balbieriaus dvikova su Tadu Sveikausku. Ir Tadas Sveikauskas liečia kamuolį, tačiau šis vartų tinklą randa. Taigi naudoja sprogą, kad čia tiek sapilio žaidimas, pristatau kauniečių rezultatyviausius žaidėjus. Vaidas Drevinskas 6.5 įvarčio, Paulius Šarkauskas ir Deividas Urbauskas po 4.5, Mindaugas Urbanas šiek tiek daugiau nei 4 per rungtynės metą. Paulius Arlovskis prideda 3.5 ir Modestas Štarlis beveik 2.5, va taip turėtų būti mano galva išbalansuotas ekipos polimas, tuomet galima tikėtis neblogo sezono, tikslus ir kauniečiai, 13-12 ir stabdami čia Vilniečiai baudomis. Ir kauniečių viena iš stiprybių yra būtent tai, kad daug žaidėjų pelno įvarčius ir nėra vieno labai jau iškaus lyderio. Ir jeigu tam, sakykime, geresniam rezultatyvesniam rankininkui vieną dieną rungtynės nesiseka, jį visada gali pakeisti kiti žaidėjai ir tai be jokios abejonės yra komandos stiprybė, o ne silpnybė. Čia dar vienas tikslus metimas, Lukas Balbierius pergudrauja Tadą Sveikauską ir 13-13, 20-ąją rungtynių tirtėjom prie pabaigos. Na, šviečias, kad šiandien bus tikrai rezultatyvios rungtynės, jeigu jos dar bus ir įtemptos ir atkaklios, tuomet nuostabė šiandien šventėmas padonos abie ekipos. Čia dar vienas pašalinimas Vilniečių gretuose, Gediminas Šiburkis. Priverstas keliauti ant nubaustųjų Solelio. Vėl kauniečiai daugumoje. Labai geras perdavimas į kraštą ir Paulius Orlovskis čia neturi jokių problemų. Ištampę varžovų gynybą ir labai greitai tai padarė Kauno Granitas Gaja Karys. Turėtų būti patenkintas tuo, ką mato Albertas Mazeliauskas, ekipos vyriausias treneris, be abejo kalba apie pastarę ataką. O kauniečiai taip pat keičia vartininką, Aurimas Petravičius keičia Tadą Sveikauską, kuris kol kas, mes kiekime taip kol kas jam nesisekė atrimnėti varžovų metimų. Nemažai tų metimų buvo tokie, kuriuos atremti, na nesakau, kad buvo privaloma, tačiau tikrai buvo galima, nepavyko atremti nei vieno. Apie minutę laiko dar Vilniečiai žais mažumoje. 13-14 jie atsilieka ir jie rezga savo išpolį, būdami mažumoje. Teisėjai kol kas apie pasyvų žaidimą neįspėja, tačiau netrukus tai turėtų būti.
Ilgokai užsitęsusi Vilniečio taka. Įspėjimas apie pasyvų žaidimą yra skelbiamas dabar, tačiau tai netrukdo Vilniečiams ir dar turėtumėm galbūt išvysti ir teisėjai kokį nors įsiterpimą šiame epizode. Tyliai jų švilpukai. Guli ant žemės Laurinas Pacevičius, kuriam kliuvo nuo Vaido Drevinsko, na, nestipri ten buvo ta bauda, iš esmės galbūt ir tas epizodas nevertas rimtesnių nuobaudų, tačiau bent jau kažkokį veiksmą apie tai, kad matė pačią baudą galėtų duoti. Vaidui Drevinskui tokį ženklą teisėjai, aukštai buvo pašokęs varžovas ir gana skaudžiai, nes, sakykime, taip plojasi ant grindų. Klysta kauniečiai, 14-14 ir vėl šansas Vilniaus ekipai. Išsiveržti į priekį apie 15 sekundžių dar jie žais mažumoje, tad netrukus sulauksime šeštojo jų aikštės žaidėjo. Ir manau, kad to šeštojo žaidėjo lauks ir vilniečiai reksdami savo išpolį. Taip ir yra žengia ant parketo Jovidas Jurašius. Eina jis prie linijos grumsis ten su Jaruku. Na, ilgoka Vilniečio taka, reiktų galvoti apie metimą. Metimas dabar ir aikštės žaidėjai apsigina nuo šio šūvio, po to lengvas grobis. Kamuolys tampa Aurimui Petravičiui. Pradeda jis granito išpuolį, puikus, perdavimas dar puikesnis. Edmundas Pelėda šį kartą. Paulius Orlovskis nesugebėjo įveikti. Savo varžovo, na vėlgi, kas krenta akis, granito ekipa tikrai nevengia. Keistis pozicijomis, na, sakykime, tas pats Paulius Orlovskis atsidūrė tai prieš vartus, tai dešiniajame krašte. Kiti rankininkai taip pat galbūt ir negauna kamuolį, tačiau juda prie varžovo vartų tikrai intensyviai, juda daug ir tie patys krašto žaidėjai atsidūrė, na, sakykime, taip, akademiškai. Nepatenka į tuos rėmus, kuriuose turėtų būti. Žaidžia gerokai plačiau. Čia stabdomi vilniečiai. Vėl ilgoka Vilniaus ekipos ataka ir atvirai pasakius pradeda pasigest to greito uraganiško vilniečių polimo. Netikslus kuodžio metimas. Drevinskas, Jerukušis į kraštą. Kevičius, vėl Drevinskas. Ir kauniečių lėtas išpolis, lėta pusinė taka, Drevinsko šuolis, metimas, na, tokiose situacijose, kai Vaidas Drevinskas pašoka, turi progą prisitaikyti ir niekas jam netrukdo. Jis tikrai pataikės, o čia kauniečių dar greitas atsakas. Vilniečiai aiškinasi su teisėjais, kauniečiai pelno įvartį. Mindaugas Urbanas 16-14. Vėjų įvarčių persvarą nereikėjo, ten ginčiasi teisėjams vilniečiais. Taip, visiškai teisingas buvo tas sprendimas, kad kamuolys buvo įžaistas, būnant varžovai šitas pusėje ir neminant ant vidurio linijos. Ir kamuolys ir turėjo atitekti Kauno ekipai. Vaikiška klaida, taip tenka tai pripažinti ir kuo greičiau tai pripažinsi, tuo daugiau galimybių turėsi apsiginti nuo varžovo atakos. Šiuo atveju niečiai to nepadarė. Perdavimas į kraštą ir vėl tikslus Artūras Švilpa, 16-15. Na, nusiteikė šiandien gerokai varžovams nervus patampyti Vilniaus šviesos rankininkai ir Kauno Granitui reikės šiandien rungtyniauti maksimaliai. Susikaupus tam, kad ta pergalė iš Vilniaus būtų išsivežta, na bent jau toks vaizdas susidaro dabar. Bando numušti tą žaidimų ritmą Kauno ekipa, tikrai ir pakankamai lėtai lyginsime su Vilniaus ekipa. Tačiau kol kas iš to didesnės naudos nėra. 16-15 priekyje svečiai, kurie įspėjame apie pasyvų žaidimą. Greunamas Ševaidas Drevinskas, greunamas. Na, sakykime taip, pagal tas prasmingas ir logiškas taisyklės, kuomet išvengiama šalinimo ir Vaidas Drevinskas įveikia visų pirma. Aikštė žaidėjų gynybinė siena, po to pramuša ir Edmundą Pelėdą.
Vėl priekį vieno įvarčių granitas, tačiau labai neilgam. 17-16 šviesa. Atstato. Vieną įvarčių atsilikimą, 26 rungtynių minutę ir ekipos kartu sudėjus jau pelnė virš 30 įvarčių. Kągi, neblogai, tikrai neblogai. Šarkauskas ir jo tikslus metimas, na nematėme šiandien kol kas. Pauliaus Šarkausko vieno iš ekipos lyderių, dabar jis pasirodo aikštėje, pelno įvartį 18-16. Ir čia turėtumėm išvysti pašalinimą. Ore jau kabėjo varžovas ir Paulius Šarkauskas be jokių ceremonijų jį greuna. Trumpai pabuvo aikštėje Paulius Šarkauskas. Pelnė įvartį, užsidirbo 2 minutės ir palieka savo kipą mažumoje pirmą kartą viešint dienos rungtynėse. Šansas vilniečiams vėl atkūrinėti intrigą ir mažinti atsilikimą. Nepavyksta kol kas rasti spragų varžovų gynyboje. Bauda polime. Taip, bauda polime gauna ją Laurynas Pacevičius ir tai yra be abejo geros žinios Kauno ekipai. Pusę minutės jau prabėgo, kuomet jie žaidžia mažumoje. Dar bent pusę tie tikrai sudegins savo atakos metu. Dar galbūt pavyks net ir pelnyti įvartę. Tuomet, nesakykime taip, sausi iš balos, ko gero išliptų granito rankininkai, kalbant apie tą pašalinimą. Kevičius toliau į kraštą, čia galimybių Urbanui nėra. Dar kartą Katkevičius ir Šilpukas. Vėl ilgokai šitės Kauniečio taka, laikas tiksi. Įspėjame jį apie pasyvų žaidimą. Čia pagaunamas Katkevičius ir Kauniečiams reikia galvoti apie metimą. Dar pusę minutės jie žais mažumoje, tačiau metimui vartus tikrai jau reiktų. Ir bando. Savo laimę Modestas Štarulis, kamuolys skrieja virš vartų ir 25 sekundės, kuris vilniečiai bus daugumoje. Jiems reiktų pabandyti išnaudoti, to padaryti. Nepavyksta, klysta. Vilniečiai ir Kauno ekipa neskubės. Dar 10 sekundžių ir sulauk savo šeštojo aikštės žaidėjo. Ir tuomet šansas bus pirmą kartą šiuose rungtynėse. Padidinti savo persvarą iki 3 įvarčių. 29 rungtynių minutė prasidėjo. Šarkauskas jau grįžo į aikštę, baigėsi Kauniečių 2 minutės mažumoje. Šarkausko tolimas metimas, na pasižymi šis rankininkas. Savo galingų tolimų šuvių 19-16 po jo metimo ir tuomet Šarkauskas, kuris iššaudo, sustabdyti jį būna labai sunku. Visų pirma, labai stipriai meta kamuolį. Paulius Šarkauskas, kitas dalykas, meta ne bet kur. Paprastai meta, mes sakykime taip, į tas vietas, kur vartininkai pasiekti kamuolį, yra pakankamai sunku. Ir ne tas atvejis, kuomet smūgio jėga aukojama tikslumo sąskaita. Meta ir stipriai, ir tiksliai. Tad vilniečiai ko gero turės rimtų bėdų eilį šiam rankininkui įsibėgėti. 19-16, kauniečiai priekyje. Čia geras perdavimas ir graži, tikrai graži vilniečio taka. Simas Tankevičius numeta kamuolį Lukui Balbieriui ir šio na, lengvas metimas, pripažinkim, iš tokios pozicijos dešinerankiui. Rankininkui tikrai nėra sudėtinga pelnyti įvartį, 19-17 ir pusę minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Apsigina vilniečiai, lieka 15 sekundžių. Laikas tiksi, lieka 10, reikia atlikti metimą ir Štarolio bandymas netikslus, vilniečiai skuba į priekį ir dėja, tačiau pabaigti Tadui Tumasui
Pirmojo kėlinio taiklų metimų nepavyko, tačiau intriga tikrai gyva. Granitas šviesa 19-17. Svečiai priekyje ir viskas čia spręsis antrajame kėlinyje. Tad jame ir susitiksime. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Tingėk pasaulį. Pakeisk pasaulį. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Vikingų loto. Grįžtame į Vilnių, čia netrukus prasidės antrasis kėlinys tarp Vilniaus šviesos ir Kauno granito Gajos kario po pirmojo kėlinio 19-17 priekyje svečiai, tačiau ko gero netokio žaidimoje tikėjosi atvažiavę čia vilniečiai kabinasi į atlapus su šios dienos favoritams ir kabinasi į šias rungtynes bandys pasimti bent taško, žiūrėk, gal ir visus du
Įdomus buvo pirmasis kėlinys. Gan aktyvus, daug įvarčių, daug metimų ir Vilniečiai bandė žaisti greitai, bandė atlikti daug metimų. Ir ta taktika pasiteisino ir pakankamai neblogai atrodė Vilniečiai. Tačiau kėlinio pabaigoje vis tik tai Granitas sugebėjo šiek tiek nutolti ir susikrovė tą dviejų įvarčių persvarą ir Vilniečiai, na, sakykime taip. Tikrai netrodo beviltiškai, jų žaidimo planas mano galva tikrai veikia ir netrodo jisai utopinis, netrodo jisai lydimas sėkmės. Ir tai reiškia, kad Vilniečių treneris Gintaras Vaškevičius neblogai pasiruošė šioms rungtynėms. Dar viena Vilniečio ataka, Pacevičiaus metimas, tikslus. Tikslus Pacevičiaus šūvis ir rezultatas vėl mažėja. Mažėja skirtumas tarp komandų 19-18. Kauniečio atsakas, bauda ir stabdo. Rungtynės teisėjai dviems minutėms šalinamas iš aikštės Tadas Jurelevičius. Netrukus bus galima tęsti šios rungtynės. Na, pirmame kėlinyje dažniau buvo šalinami Vilniečių rankininkai. Kauniečiai taip pat susilaukė tokių nuobaudų, bet pasakykime taip, žaidė jie kiek švelniau ir galbūt ir tų spragų gynyboje palikdavo mažiau. Vilniečiam tekdavo atakuoti iš sudėtingesnių situacijų. Čia 20-18 po Šarkausko šūvio. Neblogai atrodė šis rankininkas pirmame kėlinėje pasirodė, tiesa, jisai į pirmojo kėlinio pabaigą, tačiau iš kartais įlėjo į žaidimą ir pelnė ne vieną įvartį. Dabar jau Vilniečių atsakas. Na ir kol kas nepavyksta suregsti tų labai greitų išpolių, kokius pavykdavo regsti. Pirmajame kėlinyje Kauniečių kiekybinė persvara 4-1, Drevinsko metimas 21-18. Na, ko gero, Kauniečiai pertraukos metu labiausiai ir kalbėjo apie tai, kaipgi stabdyti tą greitą Vilniečių polimą, kuris, na, būdavo greitas net ir pozicinių atakų metu ir labai greitai nusipdavo kamuolį Vilniaus ekipa ir dažnai tos atakos netrukdavo nei 15 sekundžių. Rasdavo spragų varžovų gynyboje. Dabar mažumai rungtyniauja Vilniečiai, tad kol kas labai aktyvių veiksmų nesimato. Kodys, koks metimas. Nusisuka sėkmė nuo Tado Sveikausko, Kauniečių vartininko, ir kamuolys atsiduria tinkle 21-19. Kauniečių atsakymas, netikslus šūvis. Vilniečiai vis dar mažumoje, tad neskuba niekur. Edmundas Pelėdai, žaisdamas kamuolį, degina tas sekundės ir tos sekundės. Tos sekundės jau baigėsi, Vilniečiai yra šešiesi. Kalbu be abejo pirkštės žaidėjus. Rezga savo išpolį, 21-19, Jurelevičius. Jis ryšta mesti, štai dabar atakuoja jo komandos draugas, po to dar turi šansų Relevičius, tiesa labai jau nepatogu, bet pabandė. Kairys, jo metimas ir 22-19, Kauniečiai vėl atstato trijų įvarčių persvarą. Vilniečio ataka, na, žiūrėkime, galbūt dabar, kuomet yra visos sudėties, Vilniečiai vėl mums primins pirmąjį kėlinį, tuos greitus taigius perdavimus ir greitus
bandymus atakuoti varžovų vartus. Balbierius. Perdavimas į kraštą. Čia turėtų būti bauda ir 7 metrų baudinys. Taip ir yra. Artūras Švilpas stabdomas neleistinai. Ir Lukas Balbierius, ko geros tos prie 7 metrų linijos. Darė jis tą pirmajame kelnyje. Ir darė sėkmingai. Antrasis jo bandymas, taip pat tikslus, 22-20. Na, bandau prisiminti, ar yra į vartus nuo 7 metrų žymos metę kauniečiai. Berods, kad ne. Berods, kad ne. Ir, na, vėlgi, sakykime, įdomus aspektas. Galima jį būtų ir panalizuoti. Ta vilniečių gynyba, nu, tikrai neblizga. 22 įvarčiai jau pralįsti per 36 minutės. Iš kitos pusės galimybių varžovams mesnis metrų žymos jie nesuteikė. Tai reiškia, kad gynyba buvo tokia, kad paskutinėmis sekundėmis netakuodavo į vartus metančių varžovų. Drevinskas, netikslus jo metimas ir čia auklysta kauniečiai. Įlipa iš 6 metrų zoną, na vėl padrikokas žaidimas. Baigėsi tas padrikas ir greitas palimas vilniečių naudai. Jie dabar su kamoliu ir abie ekipos rezgia greitus išpolius, tiek vieniem, tiek kitiem nepasisekia. Suorganizuoti sėkmingų atakų. Stankevičius įžaidėjo pozicijoje. Balbierius keičiasi su Stankevičium. Dar kartą Balbierius. Jo metimo nėra, galbūt dabar taip ir yra, čia puikiai. Puikiai gaudo kamuolį Tadas Irelevičius ir siunčia jį į varžovų vartus, 22-21. Tai taip, vilniečiai mažina atsilikimą iki vieno, nors nesenai, tikrai nesenai atsilikinė trimis. Ir Tadas Irelevičius neblogai šiandien žaidžia prie linijos šis žaidėjas ir išnaudoja savo progas. Grybauskas Drevinskui, šis toliau į kraštą. Kairys atmeta Drevinskui, vėl Grybauskas, Šarkauskas. Nu ir kyla triukšmo lygis čia Vilniuje. Abiejų ekipų žaidėjai labiau reaguoja į sėkmingus ar nesėkmingus epizodus, ypač tai paskaitina apie Vilniaus visos ekipą ir jų varžovai spėjami apie pasyvų žaidimą. Drevinskas šūvis ir kaip gynasi. Edmundas Pelėda, kokį metimą nuima. Šansas dar kartą kauniečiams, na, išvengė jie to pasyvaus žaidimo. O štai šio metimo. Tačiau vėlgi, įveikti vilniečių gynybą jiems nori, nenori šios takos metu būtų neblogai. Vilniečiai atsigavę. Šarkauskas ir blokuoja į aikštės žaidėjai. Štai taip. Puikiai. Perkando šį metimą šeimininkai. Ir Šarkauskas šį kartą jau nesiryšta atakuoti. Drevinskas stabdamas. Vėl netrukus turėtų būti kauniečiai spėti apie pasyvų žaidimą. Be jokios abejonės vėl stringa jų ataka. Taip ir yra. Pasyvų žaidimas fiksuojamas. Grybauskas. Viskas. Prarastas kamuolys. Reikia įdėti ant žemės. Priešingų atveju galima gauti ir pašalinimą. Gera, tiesiog puikiai buvo vilniečių gynyba šios takos metu ir šansas po labai ilgo laiko tarpo išlyginti rezultatą. 22-21 šiuo metu jis yra toks. Pagerėjusi gynyba pirmajame kelinyje, antrajame kelinyje įlyginsime jį su pirmuoju. Balbierius metimo kol kas nėra. Dabar jau vilniečiai ilgokai žaidžia su kamuoliu. Švilpa atgal Balbieriui, šio metimas apsigina kauniečiai, tačiau vėlgi kasgi kitas? Kasgi kitas, jei ne Tadas Irelevičius, tiesiog stovi prie 6 metrų linijos. Susirenka visus tokius kamuolius, na gerai, ne visus, tačiau susirenka nemažai tokių kamuolių atšokusių nuo varžovų vartininko. Na ir po to jau lengvoji dalis, vartininkas pargriuvęs keliasi, bando dengti vartus tiek, kiek gali, tačiau tokia situacija atakuojantis žaidėjas turi neįtikėtiną pranašumą ir nesvarbu, kokio jis ten bebūtų toje, sakykime, pozoje, kokiame šuolį ir kaip kristo. Atakuoti vartus jam nėra sudėtinga tokiais atvejais, kauniečiai atsako įvarčių, Modestas Štarolis, 23-22.
Dar vėl greitas Vilniečių polimas, uraganinis, čia baudos nėra. Atitenka kamuolys kauniečiams, klysta Vilniaus ekipa. Ir čia ko gero teisėjų švilpukas turėtų būti, bet kokiu atveju. Pirmas dalykas, tai arba reikia fiksuoti baudą, arba užribi, nes Urbanas buvo už aikštės ribų, tad baudą fiksuoja teisėjai. Jokios abejonės nebuvo galima palikti šios situacijos be kažkokio tai sprendimo. Grevinskas. Na ir sunku, tikrai sunku pastarosiomis atakomis kauniečiams. Drevinsko metimas netikslus. Apsigina Vilniaus ekipa. Prisidėjo be abejo pritar pats Vaidas Drevinskas, nepataikęs į vartų plotą. Išpolis, vėl greitai juda kamuolys, tačiau kol kas jis tolokai nuo vartų, palei 9 metrų liniją keliauja, metimas iš toli netikslu. Tiksliau jau Tadas Vykauskas padaro taip, kad jis būtų netikslus. Apsigina Vilniečiai, kauniečiai vis dar turi vieną įvarčio persvarą, Drevinskas. Jo metimas bauda, be abejo bauda ir tokioje situacijoje reikia mesti vartus. Puikiai žinojo Vaidas, kad bus švilpukas, tad galbūt būtų pavykę pramušti vartininką, tokiu atveju visi darbai polime būtų nuveikti. Dabar tenka per naują organizuoti savo išpolį. Arlovskis pasirodo aikštėje. Dar viena bauda. Kevičius, perdavimas Arlovskiui, šis kairį, kairys toliau Štaroliui, daug juda ir kauniečių, čia bauda ir 7 metrų baudinys, bei pašalinimas. Kodys palieka aikštę 2 minutėm, na ir vėl prastos žinios vilniečiams, vėl tek žaisti mažumoje, tek žaisti atsiliekant nuo varžovų. Ir dar pastarėjai mes 7 metrų baudinį. Ta kauniečių gretose etatinio baudinių metiko galbūt ir nereikti išskirti. Vienas iš tokių yra Mindaugas Urbanas iš 8 metimų, 7 tikslų šiame sezone. Žiūrėsime, kaip jis seksis jam. Ir tikslus, jo metimas 24. 22, na, no, čia panašu, kad... Ne, vis tik tai būsiu suklydęs, viskas gerai. Su Vilniečių žaidėjais pasirodė 4 žaidėjai. Aikštės dėbė liko aikštėje ir galvo, galbūt buvo 2 pašalinimas, tačiau ne, 5 aikštės žaidėjai yra Vilniaus ekipoje. Na ir tenka jiem vėl žaisti savo neparankų lietą žaidimą. Tenka žaisti dėl to, jog jų aikštėje yra vienu žaidėjai mažiau. 24-22 varžovai priekyje. Upa. Perdavimas į kraštą. Pacevičius. Netikslus jo perdavimas ir pabėga Jarukas. Nereiktų čia jo liesti, to ir nedaro. Pacevičius 25-22. Kauniečiai vėl tolsta. 43 rungtynių minutė. Baigės. Ir kauniečiai niekaip neprisileidžia varžovų. Prie savęs buvo pavykę šviesai sumažinti atsilikimą, buvo pavykę netgi jį ir išlyginti. Tačiau vis tiek, kauniečių tuomet atsakė įvarčių ir visą laiką turi tą iniciatyvą. Čia dabar jau kauniečių gretose pašalinimas ir 7 metrų baudinys į jų vartus. Vaidas Drevinskas palieka aikštę. Vilniečių gretose Lukas Balbierius net nebejojus tos prie 7 metrų žymos. Du bandymai šiandien, abu tikslus. Šansas sumažinti atsilikimą iki 2 ir ta šansas išnaudojamas. Pridėkime dar ir tai, kad kažkurią laiko dalį komandos žais turėdamas po 5 aikštės žaidėjus, o tuomet jau kiekybinę persvarą turės Vilniečiai.
Pirmą kartą matome žaidimą 5 prieš 5 šiose rungtynėse. Čia stabdomas Jarukas, tačiau randa jis kairį, perduoda šiam kamuolį ir kauniečiai vėl atstato 3 įvarčių persvarą. Na, štai ką reiškia patirtis, net ir užspaustas. Jarukas žino, kur yra jo komandos draugai. Žino, ką reikia daryti su kamuoliu, o vilniečiai jau šešiesi aikštėje prieš 5 varžovus ir kauniečiams mažumoje reikia žaisti dar kiek daugiau nei minutę. Stankevičiaus metimas netikslus, liečia kamuolį Tadas Veikauskas, po to šis atsimuša į vartų konstrukciją, na ir lietas kauniečių puolimas. Pusė antrojo kėlinio netrukus bus sužaista. Neskuba kauniečiai. Urbanas Tarolis, šis Katkevičiui, metimo nėra, vėl Tarolis. Jo šūvis aikštės žaidėjai, sunčia kamuolį už galinės linijos, lieka 20 sekundžių žaisti mažumoje kauniečiams. Štarolio reidas ir 7 metrų baudinys. Šį kartą pašalinimų nėra, tačiau 7 metrų baudinys vėl puikiai proga Mindaugui Urbanui realizuoti šį metimą. Jo dvikova su Edmundu Pelėda. Ir vėl tikslus. Mindaugas Urbanas 27-23. Grįžta kauniečių pašalintas žaidėjas ir vilniečiai atsilieka jau 4 įvarčiais. Ir ko gero kritinis rungtynių momentas. Reikia vilniečiams nepaleisti savo varžovų, jeigu jie šiandien galvoja apie galimybę iškovoti taškų. Balbierius, metimo nėra, čia kiek neapdarus perdamas, čia viskas baigėsi neblogai. Balbieriaus šūvis, galingas, geras šūvis. Šalia vartų konstrukcijos ir jokių šansų Tadui Sveikauskui. Mažinamas atsilikimas. Na, belieka tik pagirti vilniečius dėl tokio charakterio ir nusteikimo šioms rungtynėms. Kauniečių klaida, nepavyks surėkti vilniečiam greito išpolio, nėra ten priekyje. Aikštės žaidėjų, teks apsiriboti pozicinę ataką. Keičiasi žaidėjai vilniečių gretose, iš karto 2 nauji veidai pasirodo aikštėje. Ir netgi visi 3. Jis, Malbieriui, keičiasi pozicijomis šie du rankininkai. Zevičius, vėl Balbierius. Čia galbūt ir nereikėjo to švilpuko, pergudravau savo varžovą Balbierius. Turėjo galimybę susikurti progą metimui, atlieka metimą dabar ir tiesiai į Tadą Sveikauską. 27-24. Ir lieka kiek daugiau nei 12 minučių. Šiuose rungtynėse, na, pratesimo, bet kokio atveju nebus. Tai yra reguliarus sezonas ir rungtynės pasibaigtų lygiosiamis, tuomet komandos pasidalintų po tašką ir beje, tai būtų pirmasis lygiosios šiame Vivus LT rankinio lygos sezone. Kauniečiai nusiteikia, kad to nenutiktų, tačiau vilniečiai pabėga greitą polimą, čia ko gero pašalinimas. Ne, paprasta bauda. Na, traktavo kiek lengviau teisėjai šį epizodą. Griežtai dabar jie kalba su Katkevičiam. Na, iš kitos pusės vėlgi proga atakuoti vartus iš labai puikios pozicijos buvo. Ir, na, buvo galima šią baudą traktuoti kaip potencialios labai pavojingos atakos nutraukimą. Ir skirti pašalimą vis tik tai to nesiryžo daryti rungtynių teisėjai. Pasiseka kauniečiams, sustabdė greitą. Vilniečių išpolį, čia Pacevičiaus šuolis, bauda. 28-24 kauniečiai jau kurį laiką
Sugeba išlaikyti 3-4 įvarčių pranašumą. Balbieriaus metimas ir aikštės žaidėjai grumėsi dėl kamuolio. Tas kamuolys atitenka kauniečiams. Ir po truputį Kauno ekipa artėja prie tikslo, artėja prie pergalės Vilniuje. Įrodinėja, kad užsidėgimas ir noras laimėti yra gerai, kad demonstruoja Vilnius visą, tačiau meistriškumas ir patirtis taip pat turi savų privalumų ir šiose rankinėse jie gali būti ko gero lemiami faktoriai. Dar viena bauda fiksuojama prie Vilniečių vartų. Ir dar kartą. Teisėjų švilpukas analogiškoje situacijoje stringa kauniečiai, kurie įspėjami apie pasyvų žaidimą, to reikėjo laukti. Metimas ir ginasi Bėkša, ginasi puikiai, atsiprašau, Edmundas Pelėda ir labai greitas Vilniečių išpolis baigėsi Tadui Reliavičius tikslių metimu 28-25 ir ta intriga dar nedingsta, jinai niekur nedingsta ir na, aš taip pat norėčiau pamatyti įtamtą rungtynių pabaigą. Kauniečiai priekė 28-25. Na dabar be abejo galima kelti tuos klausimus. Kaipgi būtų pasibaigusios šios rungtynės, ar kokia būtų jų eiga, jeigu vėl apsigina Vilniaus ekipa ir ima kamuolį. Taigi kaipgi vyktų šios rungtynės, jeigu vilniečiams galėtų padėti Valdas Drabavičius. Na vėlgi sunku kalbėti apie Valdo galimybės, visi puikiai žinome ir čia puikios progos neišnaudoja Vilniaus ekipa, netikslus Tadas Tumasas. Valdo galimybės visi žinome, tačiau iš kitos pusės kartais lyderių netektis dar labiau mobilizuoja komandą, ją nuteikia, užveda ir galbūt viso to padarinys yra tai, ką matome šiandien. Iš kitos pusės vėlgi Valdas Drabavičius be abejo yra geriausias praėjusių metų Lietuvos. Rankinio žaidėjas būtent jį išrinko ekspertų ir rankinio mėgėjų balsai. Ir tas rankininkas būtų naudingas visoms ekipoms. Šiandien jo nėra ir Vilniaus Šviesa net ir be jo. Pakankamai lygiai grumėsi su galingu Kauno Granitų Gaja kariu. Ir pramuša kauniečiai Edmundą Pelėdą. Ir vėl greitas vilniečių atsakas koja, žaidžia Jarukas. Ir kodėlgi tyli teisėjų švilpukas? Sunku pasakyti. Na, paimkime kaip pavyzdį apie vilniečių žaidimą praėjusią savaitę 35-23. Beviltiškai pralaimėto Šiauliuose šiandien. Kaip lygus su lygiais. Ilgą laiko tarpą. Na, pusantro kėlinio. Gal net ir kiek daugiau kaunamas su Kauno Granitu. O Kauno Granitas tolsa. 30-25 Kauno Granitas tolsta ir Vilniaus Šviesa prašo minutės per traukėlės. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Tingėk pasaulį. Pakeisk pasaulį. Pagaliau tai gali nutikti ir tau. Vikingų loto. Baigėsi mintės pertraukėlė, kurios prašė Vilniaus Šviesa, jie atsiliekinėja 30-25 ir Kauno Granitas Gaja karys. Pastarasis 10 minučių
susikrovė tą 5 įvarčių persvarą, po truputį, tačiau ją susikrovė. Ir Vilniečiai yra nepavydėtinė situacija, lieka 7,5 minutės ir reikia neįtikėtinai geros gynybos, visų pirma, tikrai reikia neįtikėtinai geros gynybos, na, po to sugebėti pelnyti 5 įvarčius, norint šiandien iškovoti taškų. Metimas iš toliau bauda turėtų būti fiksuojama, taip ir yra. Tačiau tas tiksintis laikas yra palankus kauniečiams. Skirtumas nemažėja. Čia bauda ir 7 metrų baudinys, kurį uždirba savo ekipai Kodys. Lukas Balbierius ketvirtai kartą šiandien stoja prie 7 metrų žymos, kol kas iš 3-3. Ir vėl tikslus Lukas Balbierius. 26-30. Na, pagerėjusi, tikrai pagerėjusi gynyba antrajame kelinyje. Nebėra to uraganinio polimo ir tų gausybės įvarčių, kurios matėme pirmoje rungtynių dalyje. Arlovskis, Virbauskui, šis toliau krašto Katkevičiui. Ir čia turėtų būti gal net ir pašalinimas Katkevičiui. Ir iš tikrųjų Katkevičius ko gero galėtų džiaugtis tuom, kad išvysta neraudono kortelę prieš save. Na, neitin sportiškas jo veiksmas prieš Artūrą Švilpą atstatytą alkūnę, ko gero netgi žinant, kad ten yra varžovas ir kad jis atbėga. Kliuvo čia Artūrui Švilpui, kad Katkevičius dar ginčias, tačiau mano subjektyvė nuomonė čia galėjo būti raudona kortelė. Baigęs viskas pašalinimu, kągi šansas Vilniaus ekipai. Šansas Vilniaus ekipai išnaudoti šią daugumą ir priartėti prie varžovų. Perdavimas į kraštą, galimybių metimui nėra, galbūt dabar Balbierius. Perdavimas Jurelevičiui, šio metimas 7 metrų baudinys. 7 metrų baudinys, na, smulkita pražanga, prie 6 metrų linijos šį kartą pašalinimų tikrai nebus. Tačiau šansas Vilniečiams mažinti atsilikimą, vėl Lukas Balbierius ir vėl tikslus ir vėl. Na, tiesiog žudo į Tadą Sveikauską, atrodo, kaip viskas paprasta yra prie tos 7 metrų linijos, kuomet baudinius meta Lukas Balbierius. Ir ko gero Tadas Sveikauskas jau ir psichologiškai galbūt nebepasiruošęs atremti šio varžovo metimų. Dabar Balbierius šalinamas iš aikštės. Na, ko gero, bereikalinga ta bauda. Labai toli nuo vartų, jokios pavojingos situacijos. Nei tai buvo greita taka, nei tai buvo galimybė sukurti pavojingą progą metimą. Tiesiog bauda toli nuo vartų ir baigėsi tom, kad Vilniečiai taip pat lieka 5 aikštėje. Suko kamuolį Kauno rankininkai. Čia galima dar vieną pašalinimą gauti. O galbūt vis tik tai kitokį sprendimą priima teisėjai, įspėja Paulių Orlovskį dėl vaidybos. Ir, na, turi galimybę bausti rankininką už vaidybą teisėjai. Šį kartą to ta galimybė nepasinaudoja, tačiau 7 metrų baudinys skiriamas dabar jau į Vilniečių vartus. Uždirba tą baudinį Jerukas. Ir Mindaugas Urbanas pasirodo aikštėje, jis ir atliks tą 7 metrų metimą. Ir nedaug trūko Edmundai Pelėdai, kad atremtų šį metimą. Vėl tolsta granitas, 31-27. Įrodinėja kauniečiai, kad ne veltui yra laikomi favoritis. Taip, šiandien jiem viskas vyksta sunkiau, galbūt negu jie įsivaizdavo ar galbūt tikėjosi jų fanai. Tačiau jokios panikos, žaidžiamas savo žaidimas, atakuojami vartai ir pelnomi įvarčiai ir abejo vėlgi meistriškumo požymis. Nesiseka, tačiau tiesiog rankininkai daro tai, ką turi daryti. Ir daro tai
pakankamai sėkmingai jie priekė 31-27, likus žaisti 4 minutes iki šių rungtynių pabaigos. Vaidas Drevinskas, 30-27 ir tai, ko gero, yra viskas. Ko gero, tai yra šių rungtynių nugalėtojo paskelbimas. 3,5 minutės lieka, plus 5. Kauno ekipa ir jie žaidžia turėdami daugumą. Sėdi dar ant nubaustųjų. Solelio Vilniaus šviesos. Vienas iš rankininkų, šiuo atveju tai buvo Lukas Balbierius. Vilniečiai rezga savo dar vieną išpavį. Čia stumimas. Neturėtų tai būti bauda polime, be jokios abejonės. Stumtelio pradžiai besiviržantį Lauryną Pacevičių varžovai. Dabar visų sudėčių ekipos grįžta Jekštų Lukas Balbierius. Ir Tadas Sveikauskas. Tadas Sveikauskas atmušo dar vieną vilniečių metimą ir Kauno ekipą. Dabar ko gero niekur nebeskubės, nebėra prasmės. Viskas čia jau yra aišku, lieka 2,5 minutės ir beliko pabaigti šias rungtynės, beliko sužinoti galutinį šių rungtynių rezultatą. Petkevičius. Orlovskijui tolinį kraštą, čia Jarukas. Kairėjo krašto žaidėjo pozicijoje. Edmundas Pelėda apsigina, vilniečius skubai greitą polimą. Jurelevičius įvartis ir pašalinimas, be jokios abejonės. Petkevičius turės palikti aikštę 2 minutėm ir ar tai ne trečiasis pašalinimas šiam žaidėjui. Kol kas tarėsi teisėjai, apsiribojo 2 minutėm, na vėlgi. Buvo proga išvaryti Petkevičius aikštės, proga numeris 2 irgi. Neišnaudota situacija, kuomet, na, bus, sakykime, tai 50-50. Norint raudoną kortelę galima tikrai rodyti ir vargu, ar su to būtų galima ginčytis. Abiem atvejais teisėjai nusprendžia apsiriboti 2 minučių įspėjimais Petkevičiui. Tad šiandien aikštėje jo daugiau nepamatysime ir likusį laiką kauniečiai žais 5-ese. 28-32 jie priekyje ir manau, kad tai nėra didelė problema šiai ekipai. Kasgi čia? Kauniečiam atitenka kamuolys. Degina laiką Kauno ekipa, Urbanas neranda galimybės atlikti metimą. Orlovskis, Urbanas šis į kraštą. Įspėjami kauniečiai apie pasyvų žaidimą. Bauda ir kauniečiams reikia atlikti metimą. Vaidas Drevinskas čia prie 9 metrų linijos, ko gero jis ir mes, ne, vis tik tai perdamas Orlovskis, šio šūvis iš tolėliau netikslus. Minutė laiko ir ta minutė prasideda prarastų vilniečių kamuoliu. Tenka grįžti į gynybą. Netikslus buvo tolimas Edmundo Pelėdos perdavimas. Ir 40 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Kągi belieka pasveikinti kauniečius su pergale, belieka pasveikinti ir vilniečius už tai, kad sugebėjo parodyti dantis ir mesti iššūkį favoritam. Na visų pirma, ko gero, reiktų paminėti ir Gintarą Paškevičius, ekipos trenerio. Drąsius sprendimus, kurie leido šiandien kovoti su Granitu tą drąsią pasirinktą taktiką. Ir jį tikrai ilgą laiką dalį pasiteisino. Apsigina vilniečiai nuo varžovo metimo, lieka 7 sekundės, netrukus šis kelinys pasibaigs, baigsis ir šios rungtynės, niekur neskuba. Mindaugas Urbanas, net nebus atliktas metimas. Kągi, sveikina varžovo vienas kitą, tikrai buvo įdomu, prisipažinsiu ir aš tikrai buvo įdomu, gal kiek kitaip. Įsivaizdavau šios rungtynės, tikėjaus, kad Granitas žais kiek užtikrinčiau, tačiau tas uraganinis greitas žaidimas jiems nebuvo palankus, antrajame kelinė vis tik tai savo. Uždavinis Granitas įsprendė pergalę, iškeliauja į Kauną ir tai reiškia, kad Granitas kyla į antrąją ir trečiąją turnyrinę lentelės poziciją, dalinasi tas vietas su Alytaus ekipa, turi po tiek pat taškų ir
Puiki proga išsiaiškinti, kuri ekipa šiandien yra vertesnė. Antros vietos bus šį trečiadienį, kuomet Kaune šios abie ekipos ir susitiks tos rungtynės per Delfi TV, na, šiandienos transliacija. Jau baigėsi Vytautas Kleinauskas, dėkoja jums už dėmesį, linki gero likusio sekmadienio ir dar geresnės ateinančios kitos savaitės. Iki.